Sweetness comes and goes, and I'm always here to stay. Reaching out and finding I'm never being late. Sweet dogs, sweet rain, never comes off. I'm old, so fine, I'm ready to blow. Ne boj se, ne boj, ne boj se, so fine, ne boj, Jirko, běž do auta, bude keep on swinging it. Kelionė sekėsi puikiai, sakyčiau. Vakar ryte pakrovė Liberacų zoologijos sode šitą žirafos patiną, kuris dabar atvažiavo. Ir kaip matot, šiandien iš pat ryto jau jie čia ir pavyko sėkmingai iškrauti. Ir nuo šiol mūsų žirafos jau bus dviese, ne viena, kadangi tai socialūs gyvūnai, po vieną gyventi negali. Tai teko prašyti programos, EP programos koordinatoriaus, kad mums skirtų dar vieną žirafos patiną ir skyrė po maždaug po pusmečio gero susirašinėjimo, patikrino mūsų sąlygas ir nusprendė, kad skirs mums dar vieną žirafos patiną. Taip kad nuo šiol turėsime du. Čia yra patyrę gyvūnų transportuotojai, profesionalai iš Dvurkralove zoologijos sodo. Jie jau ne pirmą žirafą mums atveža ir iki šiol dar jokių nesėkmių nėra buvę. Ta maršruta turbūt reikėjo palikti atitinkamai, nes kaip tai sakė, priekaba ne visur telpa. Na, maršrutas, žinot, ko gero buvo pats tiesiausias, kadangi yra priekaba pritaikyta, važiuojant pro viadukus, šita priekaba leidžiasi stogas žemyn ir žirafa tiesiog prieš važiuojant pro viadukus pasilenkė, pravažiuoja, vėl pakelė stogą, taip ir atvažiavo. Ne, sako, žirafai socialūs gyvūnai, bet visgi atskirai jos nesileidžiat, ne? Žinot, pradžioj, kol apsipras, kol pamatysim, koks jų būdas, kaip jie sutarė per pertvarą, tai palaikysim atskirai, o vėliau suleisim, būtinai suleisim kartu. Žirafa yra spalio 31 dieną sukaks jai 2 metai. Tai yra gimusi 13 metais spalio 31 dieną Liberecų zoologijos sode, tai yra jaunas patinas, na, mūsų patinas vyresnis, jau jam 11 metai eina iš Lodzės zoologijos sodo. Manau, kad sugyvens. Žirafa atvažiavo su savo vardu jau, vardas Nafari. Tai konkurso nežinau, dar pagalvosim apie konkursą ar antrą vardą jai rinkti.